Pratimai, mityba ir streso valgymas programa yra iš tikrųjų labai aktuali šiai dienai, kadangi tai apima tris aspektus – pratimus, teisingą pratimų atlikimo techniką, mityba ir be abejo streso valdymą, kas yra labai aktualu šiais laikais, kadangi mes patiriam tikrai itin daug streso. Ir ne tik kaip specialistų, tai labai naudinga kaip ir žmogui. Taip pat visa informacija pateikiama šitoje studijų programoje yra parengta naujausiamis mokslo žiniomis. Iš tikrųjų yra labai įdomi, aiškiai suprantama ir dėstytojai yra puikiai pasirengę šią programą išdėstyti. Norėdamas būti geresniu, tu turi visuomet būti žingsniu priekyje, stengtis siekti daugiau negu iš tavęs yra reikalavimo, negu daugiau negu iš tavęs reikalauja studijų programa ir be abejo, žinant, kaip greitai juda mokslas, tu turi tikrai suspėti pasisemti viską iš to, kas tau yra suteikiama. Kasdienybė šiame universitete iš tikrųjų yra intensyvi, paskaitos yra be galo įdomios, jų pakankamai daug, tačiau jas puikiai sekasi suderinti su darbu. Taigi galima universitete ir dirbti, ir mokytis, taip pat galima užsiimti ir papildomomis veiklomis, pavyzdžiui, sporto ar ne, turim be galo daug galimybių sportuoti, universitetas suteikia tikrai puikias sporto bazes. Pirmiausia, manau, kad studijuojant Lietuvos sporto universitete reikėtų turėti motyvacijos tobulėti, nes visada yra kur tobulėti, motyvacijos siekti pačių geriausių rezultatų be abejo ir iš dėstytojų pusės daug paskatinimo turim ir padėti kitiems, be abejo, tapti fiziškai aktyvesniais ir sveikesniais.